kad technologinės žinios, įskaitant informacinį išprusimą ir gebėjimą naudotis informaciniais ištekliais, informacinėm technologijom, turi būti absoliutinė norma, o ne kažkoks iššūkis. Mes neturim kalbėti, kad reikia kuo daugiau parengti informacinių technologijų specialistų, bet turime suvokti, kad jos turi tapti visuotinę parengimo normą. Tai kiekvienas specialistas turi būti labai technologiškai pažangus ir įvaldęs jas įvaldęs ir naudojant. Kai mes kalbame apie kūrybinės industrijas arba socialinius mokslus, irgi nereikia suvokti, kad socialiniai mokslai vien tik sociologija ar psichologija, bet kad kūrybinės industrijos tai irgi yra ir mobiliosios aplikacijos, ir kompiuteriniai žaidimai, ir kinas, ir labai daugelis pramonės rūšių, kurios kūrė pakankamai didelę pridėtinę vertę. Ir žinoma, pritarčiau mero patarėjui, kad atėję stambus investuotojai, jeigu jie užsiimtų pramonę, kuri nekenktų aplinkai, tai būtų labai dėkingi miestui ir jo vystymuisi. Šiaip abejoju, ar čia įjungtas, bet tam, kad pritraukti tik gerus investuotojus, žinoma, reikia užtikrinti labai stabilų investicinį klimatą. Nes tam investuotojui ateiti į šalį, kurie labai dažnai keičiasi valdžios struktūros ir su kiekvienu atėjimu vis bandoma ją reformuoti, ypač mokestinę politiką, tai nėra stabilumo garantas ir rimtų investuotojų į tokią šalį sunku prikviesti. Ir manau, kiekviena valdžia tą užsibrėžė tikslą, bet tiesiog irgi taip pat feilina, gal tuo tokiu žargonu sakant, imdamasi didelių reformų šalyje, kai labiau investuotams būtų svarbus stabilumo klimatas. Tai žinoma, aš pritariu, kad ir pramonės reikia, ir gal čia tiesiog ne nuo vietinės savivaldos, kai kurie priklauso, bet nuo labiau Seimo priimamų sprendimų. Bet iš kitos pusės, pasižiūrėjus, visai nesenai turėjau tokią progą girdėti Angry Birds įkūrėjų istorijos. Ir mane irgi labai taip sužadino ir inspiravo ir tas jų pasisakymas ir tokia ištikimybė savo šalį, kad būtent jie, nors 10 žmonių kompanija, tikrai ne 30 tūkstančių, bet 10 žmonių, sukūrė tą kompiuterinį žaidimą Angry Birds, sugebėjo tai paversti visą industrijos rūšimi ir Helsinkio regionas, kuriame jie įsikūrė, dabar yra laikomas Europoje pačiu versliausiu regionu ir jie sugebėjo su savo tą idėją taip paskatinti tų startupų, verslo įmonių kūrimą studentijos tarpe. Jeigu mes šiandien kalbam, kad jeigu Vapiraras sakė, turim ypatingai aukštos kvalifikacijos specialistus, bet jie negeba rasti darbo, vadinasi, jiems stinga kūrybiškumo. Vadinasi, jie neturi vaizduotės, kaip įgalinti savo gebėjimus. Jeigu jis yra tik kvalifikuotas specialistas, bet nesugeba savo susikurti darbo vietos, tai nėra siekiamybė. Jis turi turėti kompetencijas, bet ir gebėti ir pats susikurti darbo vietą. Ar pasinaudojant verslo liudimu, ar kuriant įmonę. Tikrai tų formų yra daug. Tai va čia nepamiršti to, kad reikia kurti verslumo kultūrą. Ir dar aš turiu tokį pasiūlymą iš paskutinio tokio renginio. Vilniuje vyko smulkaus vidutinė verslo asamblėja ir ten buvo pristatyti, čia miestui toks pasiūlymas ir mes galėtume bendradarbiauti, padėti, jeigu tam reiktų, tai yra skelbiami kiekvienais metais versliausių Europos regionų rinkimai ir gali kiekvienas regionas pretenduoti. Ir kaip tik dabar yra toks paraiškų teikimas ir gauti tokį Europos versliausią regiono statusą ir tam tikrą paramą plėtoti Klaipėdą kaip tokį regioną, tai siūlyčiau teikti tokią paraišką Europos komisijai. Labai išsamus pasiaiškinimas dėl anksčiau pasakytų žodžių. Tai ar jūsų studentam Klaipėda patinka ir ką daryti, kad jums patiktų dar labiau? Aš manau, kad man pačiai Klaipėda labai patinka ir iš tiesų ir aš sugrįžtu Klaipėdą, kaip iš čia daug kas minėti. Ir kolegija iš tiesų yra toks tikrai puikus miestas. Ir jūra turi, ir kodėl visi į tą Vilnių taip veržėsi, aš nežinau, nesurandu ten tokią pažymą, bet iš tiesų Klaipėdai, galbūt aš irgi kai grįžtu iš Vilniaus, jaučiu truputėlį tas gyvybės stoką, bet galbūt čia iš tiesų tas pajėgų sukonsolidavimas ir išvystymas, iš tiesų kiti miestai, ir kiek pavažinėjai po užsienį pamatai, tam tikri miestai yra susikūrę tos savo tokius populiarumo ženklus, tokius kaip
kaip brandus galima sakyti, vėl tokių žargonų. Ir kai nuvažiai tą miestą, tu pamatai, kad jis tikrai nieko neprastesnis už Klaipėdą. Ir jūra čia gražesnė, ir paplūdimiai gražesnė negu Rio de Žaneire. Tikrai, ir daugelis, ir tas miestas patrauklesnis negu Majamis, bet jie turi kažkokį populiarumo aureolę, kurios Klaipėda, neturi. Bet galbūt pakaktų kažkokio vieno išgarsėjimo momentą, nežinau, gali būti visiškai koks. Taigi, ir, kaip į Kazachstaną labai padaugėjo turistų po to, kai sukūrė tą filmą apie Boratą. Ir nors jie ten teisėsi, taip, bet turistų srautas tiek padaugėjo į Kazachstaną, kad jiems tai buvo labai didelis pliusas. Tai kažkokio tokio, tam tikro dalyko, kas miestą išpopuliarintų, padarytų į traukos zoną. Ir tada žmonės suklūstų. Reikia kažkokios, kad ir crazy idėjos. Yra kokias jūs matytumėte galimybės bendradarbiavimo su miestu, kad pagerinti sąlygas jūsų studentams? Su miestu. Iš tikrųjų, jeigu kalbėti apie miestą ir ypatingai apie savivaldybę, tai tie mūsų ryšiai tokie, sakyčiau, yra kaip ir niekiniai. Išskyrus vienintelį aspektą dabar baseiną. O iš tikrųjų tokių rimtų tamprių užsakymų, pavyzdžiui, kad ir tų tyrimų, mes kai galėtume begalės tyrimų padaryti, ir ypatingai sociologinių tyrimų vairiausių, turim pakankamai tam pajėgų ir netgi techninių tyrimų galėtume daryti. Ir padarytume tai netgi veltui. Tiesa, darėme tų tyrimų, buvo transporto srautų tyrimai, iš tikrųjų ne vienerius metus mes šitos tyrimus darėme. Tai, ta prasme, iš tikrųjų mes turėjome tas sąsajas, bet manau, kad čia mūsų vėlgi, gal jūs teisingai pasakėte, kad yra galbūt vadybos šiek tiek stoka. Manau, kad dabartinė vadyba tikrai imsis visų įmanomų priemonių ir marketinginių tame tarpe, ir viešųjų ryšių priemonių vairiausių, kad šitos ryšius kiek įmanoma padaryti glaudesnius ir ta nauda abipusė, jinai tikrai yra galima. Nežinau, ką čia galėčiau daryti. Tai reikėtų kažkas centralizuotai užsimtų bendradarbiavimo su mokslu. Idealu būtų, jeigu, sakykime, miestas mus pakviestų, mes visada bėgte. Simonas sakė, buvo pakvietę, kaip 3 atėjo. Jūs buvote. Taip. Bet mes kalbam apie visus, visiems. O universitetas puoselėja. Prašom. Noriu trupučiuką padėti, dekanė mūsų Klaipėdos valstybinio kolegija, nežinau kaip atsistoti, nes nepatogu kažkaip ir vienus ir kitus nugarą. Tai pirmiausia, gal truputėlį, kad tokią išgirdau kelias žinutes ir gal tai nuskambės šiek tiek ir su jumoro gaidelė, bet manau prieš artėjančias šventes mums visiems tas ne pro šalį šiek tiek atsipalaiduoti. Tai pirmoji žinutė konkreti, mielos moteris mums visom. Kad tikrai pilkosios masės trūksta Klaipėdai ir demografinė situacija Lietuvoje tai yra vienas tų rodiklių, kurie mums padėtų tai išspręsti. Tai čia aišku žinutė būtų ir tiems, kurie turi galimybę būtent dirbti su ministerija, kuri užsiima tais dalykais, kad tą demografinę padėtį mūsų galima būtų gražinti į tą laikotarpį, kada tas kilimas visas buvo, ar ne, nes pavykę buvo valstybei truputėlį paskatinti. Tai va čia išspręstų galbūt vieną dalyką. Antrą žinutę išgirdau labai rimtą ir tikrai manau, kad tai padėtų daugelį mums, padėtų daugelį tikslų pasiekti problemų išspręsti. Tai yra, kad mes tą verslų žmogų turėtume augintis nuo mažų dienų. Nuo mažų dienų ir miestietį jį formuoti, taip pat nuo tų mažų dienų. Tai yra, kada žiūriu, kada kai kurie užsienio universitetai, kolegijos, sakykime, turi šalia darželius, turi šalia mokyklas, institucijų savo ir jie tą savo būsimą studentą auginasi, tai lygiai taip pat ir miestas, manau, formuoti, koks yra tas klaipėdietis, kuom tas miestas yra ypatingas, tai yra tą patriotizmą taip pat turėtų galbūt kažkokiais kaip būdais šiek tiek skatintis ir augintis mūsų tą miestietį, tą patriotą, kuris irgi būtų ambasadorius visose kitose šalyse ir kviestų tokiu būdu atvykti pas mus, tai manau, tai irgi būtų naudinga. Na, o jeigu kalbam apie tai, kad
kuomgi mūsų studentui miestas galėtų būti naudingas, tai aš manau taip, kad jau ko žmogui visada reikėjo, tai pramogų, ar ne? Ir čia lyg tai visi tą išgirdome žinutę. Tai aš siūlau, kad miestas taptų ne tik tai, nors mes ir iš tikrųjų šiandien dar taip, aš, pavyzdžiui, kaip miestietė nelabai žinau. Tai mes esame miestas uostas, ar mes esame miestas jūra. Tai kur čia dabar tas akcentas, nes tas akcentas jis labai yra svarbus, nes jeigu mes esam miestas uostas, tai tada jau visas ten žodžiai tos uostinės kultūros vystymą, jisai ir krypsta akis, bet jeigu mes sakom, kad tai yra dar ir miestas jūra, tai aš suprantu, kad tai yra šventė. Ir jeigu tai yra šventė, į šventę visada norisi grįžti ir žmogus būni ten, kur tu gerai jautiesi. Tai sakykim, pirmiausiai labai nuo mūsų kolegijos mes dėkingi, kad galų gale jau prasidėjo kažkoks tai pokalbis ir mes pajutome dėmesį savo kaip didžiausiai kolegijai Vakarų Lietuvoje. Tai labai savivaldybei dėkojam už tai tikrai, nes jautėme šiek tiek truputėlį nustumti į šoną. Na, aišku, čia gal ir mūsų nemokėjimas, kas mojuoti arba kokį nors padaryti tokį negerą pokštą, kad į mus dėmesį atkreiptų. Tai noriu palinkėti ir pasakyti, kad jeigu miestas nuspręstų būti miestų švente, tai toje šventėje mes kaip kolegija ir kaip mūsų studentai, o jų yra 4000, pažadam būti ne tik tai to šventės dalyviai, bet ir patys prisidėti, kad ta šventė būtų. Tai tokiu būdu mes sueitumėm į gražų būrį ir manau, iš to gal turėtumėm netgi tam tikros naudos vieni kitiems, atnešdami tą pilkąją masę ir sukurdami tam tikrą produktų pridėtinę vertę. Tai nežinau, kiek padėjau gerai. Jūs labai originalus problemos sprendimo būdas. Jisai jau taip vienareikšmiškai. Nėra tokių problemų, kurių nebūtų galima išspręsti sekso pagalba. Sakykim, komerės pilkos masės sindromas kažkaip man labai čia skamba. Tai tik trumpą repliką. Po to, tai demografiją mes sutinkam, tai kitą verslo dieną 2014 gimdymo namuose siūlau daryti, kad būtų mokslo technologijų parkai ir pamatyti iš tikrųjų, kaip tai galima realizuoti. Norėčiau irgi replikuoti. Realiai, ką norėčiau atkreipti dar tokį dėmesį, kad dažnai mes galvojame, kad ką čia reikėtų daryti, kad mūsų tie studentai mažiau pasiliktų studijuoti Klaipėdos mieste, neišvyktų į kitus miestus. Kartais nesugalvojam ir leidžiam studentams patiems apsispręsti, nes jie yra subrendę ir gali patys savarankiškai pasiimti sprendimą. Na, šitoje vietoje pasakysiu, gal ne visai taip yra. Mes, kaip Klaipėdos miestas, mes konkuruojame su Kaunu ir su Vilniumi ir labai stipriai, ir kartais netgi konkuruojame su Šiauliais. Ir aš pasakysiu, vyksta masinė studentų vagystė. Vagystė kabutėse įdėsiu. Atvažiuoja delegacijos iš Kauno technologijų universiteto ir pakankamai stiprios, ir pasiruošusios, ir su technologijom. Jie vilioja mūsų pačius geriausius studentus, su jais dirba ir pakankamai daug. Juos stebi, analizuoja, dalyvauja olimpiadose, atsirenka geriausius, jiems teikia išskirtinius pasiūlymus. Tai šitoj vietoj jie rodo, kad, na kaip, jie gal tyliai, mes nematome, jie čia nesireklamuoja, mes laikraščiai tikriausiai nematom, kad atvažiavo KTU čia, apsilankė olimpiadą ar kažkokia kita gimnazija. Bet tas darbas yra intensyvus. Tai ta konkurencija vyksta ir vyksta, mes kartais galvojam, kad tik tarp mūsų kolegijų, mūsų aukštųjų mokslo mokyklų, vyksta labai stipriai tarp ir kitų miestų. Ir šitą vietą tik tai galėčiau pasakyti tiek, kad tik vienai aukštai mokyklai nereikia reklamos. Tai yra tikriausiai Kauno medicinos akademija. Tai kur sustoja patys stipriausiai ir gabiausiai Lietuvos sveikatos universitetas. Tai va šitoj vietoje, ką aš norėčiau pabrėžti, kad marketingas kartais irgi yra tas socialiniai mokslai labai svarbus, norint pritraukti tuos studentus ir išlaikyti. Ir aš laukiu tos dienos, kada Klaipėdos aukštosios mokyklos važiuos į Kauną ir į Vilnių vilioti studentų.
Aš labai trumpai apie tą uostas miestas ar miestas uostas. Vienas dalykas yra labai svarbu pabrėžti. Mėmelio miestas ir jūros vartai danė žiočių projektai neišjudės to, kol neprasidės vystytis paslaugų sektorius Klaipėdoje. Jeigu paslaugų sektorius pradės vystytis, nekilnojamo turto investuotojai jau šiandien sako, nėra poreikio biurų patalpoms. O poreikis visų pirma turėtų atsirasti per 2 dimensijas, ir čia uostas neturėtų užspausti miestų. Iš tikrųjų, tai yra per 2 dimensijas, tai yra kūrybinių industrijų plėtra mieste ir turizmas, nes tai skatina miestiečius didžiuoti savo miestų. Nors tai turizmas ir nekuria didelės pridėtinės vertės, nes yra mažai arba žemai apmokama, kad kūrybinės industrijos, kurios sugeba padaryti iš drobės ir aliejaus produktus, kurios parduoda už 500 kartų brangiau, jos kūri. Va šitas industrijas būtina mieste vystyti ir uosto apsakymai, kad iš vieno įdėto investuoto lito gauna 4 arba 10 Lietuvos ekonomikai, jie nėra įspūdingi šitų konkrečiai kūrybinių industrijų, turtų industrijų. Labai gerai, su to puikiai sutinkam, kada Klaipėdos mokslo įstaigos važiuos medžioti studentai į Kauną. Simonas buvo sukvietęs jau marketingo visą grupę ir jam pavyko tik 4, bet aš manau, kad jisai nemes darbo šitą. Simonai, ar jūs planuojate tolesnius marketingo veiksmus kartu su mokslo įstaigom? Šiaip vakar tiek užsienio reikalų ministerijoje, tiek Investuok Lietuvoje, tiek Versli Lietuva posėdžiavom tą temą, kad Klaipėda pozicionuoti 3 aspektais. Tai vienas kaip patrauklus miestas jaunimui ir iš to seks nuo pavasario medija kampanijų. Antras, į studentus arba abiturientus orientuota propagavimo įstoti miesto aukštąsias mokyklas ir profesinės mokyklas. Ir trečia yra, kad Klaipėda turėtų patapti vasaros verslo sostinę pradedantiesiems startupam. Ir apeliuojant į freelancerių irgi tų laisvai samdomų profesijų žmonės, kad jie iš Vilniaus pabėgtų bent vasarai į Klaipėdą. Ir čia mes partneriais žadam telktis vietinius bankus, Verslo Lietuvą ir šiek tiek ir stambiuosius darbdavius. Na čia jau klausau, labai gerai. Norėtų Gabija. Pirmoji teisingumoje labai ta pilkoji masė, aš tai tikrai labai norėčiau, kad ne pilkosios masės mes skaičių didintumėm, nes man ta pilkoji masė tai ta tokia, kuri socialinių pašalpų gavėjai labiau būna, bet ne ta, kuri kūrenti. Tai labai norėtų tos tokios ambicingos veržlios masės, kad jos daugiau būtų. Kitas aspektas, šiaip iki kalbėjom, gal ir vandendrius taip išprovokuoti iš tų mokslo institucijų, ko jūs jau norite iš miesto valdžios, ką jums jie turėtų duoti. Tai mano visada tokia asmeninė pozicija, aš iš tikrųjų nesitikiu, kad man kažkas duos ar turėtų duoti ir aš galvoju, kad mes labiau turėtumėm visi ir kaip piliečiai, ir kaip vadovai, ir kaip studentai vadovautis. Aš jau čia perfrazuosiu Kennedy, kad paklaus savęs ne ką tau gali duoti miestas, o ką tu gali duoti miestui. Ir kad mes labiau šią filosofiją vadovautumėmės. Ir dar kažkokį mintį turėjau, bet dabar jinai nubėgo, tai kol pabėgs aš... Tai dar vieną repliką norėčiau pasakyti vis tik tai kaip gydytojas, kaip medikas, nes pilkoji masė aš tai suprantu šiek tiek kitaip, nes galvos smegenys sudaro pilkoji medžiaga ir baltoji medžiaga. Tai pilkoji medžiaga yra pati pagrindinė, nes baltoji tai yra laidai, o neuronai yra pilkoji medžiaga. Tai aš visą laiką, kai klausausi, man atrodo, tai yra gerai. Pilkoji masė tai yra pilkoji medžiaga, tai yra protas. Labas vakaras, Arūnas Bapšys, miesto tarybos narys. Mes čia išgirdom tikrai tokių pasakymų ir iš studentų ir kitų, kurie yra teisingi. Ir yra ne tik, kad nauji pasakymai, bet mes juos ir žinom. Apie tą patį senamiestį, kuris numarintas tiesa sprendimus leisti Akropolį į miesto širdį, į patį centrą, kur užsienio praktikose to nėra. Tai ką dabar daryti dabartinėje toje situacijoje? Pasakymai tai, kad šventės, na tikrai, Palanga jau yra sugalvojusi tvarkos ne kiekvieną savaitgalį, žiūrėkite, žiema teiks ar kitą, jie daro šventės, pritraukia. Dėl uosto, miestas, turbūt mes gyvename labiau tuom, kad džiaugiamės. Klaipėda ir miesto valdžia nieko nedaro,
kad tie santykiai kažkas tai būtų. Tiesiog yra uoste geros darbo vietos, gerai mokamos ir tie miestiečiai ten gyvena. O, sakysim, ką mes turime, galime padaryti to vietoj, kad su jūra, na, tikrai mes nesame Klaipėda nieko irgi nedarantis dėl kurorto. Turime pajūrio ir turime jo nemažai, bet vis dar tik tai kažkokiais sklando tos idėjos, tai kad atsirastų tos pačios vandens ar kitos procedūros, geoterminis, to vandenio, viso to gydomosios savybės. Tai šitoje vietoje mes tikrai miestas galime padaryti. Ir jeigu dabar reikia sveikinti kultūros fabriką, kuris pritrauks tos kultūrinius, tas naujai prasidedančias įmonės, kaip inkubatorių to pavadinimo, sukurtos sąlygos, tai iki šiol Klaipėda neturi, ir vis yra sakoma, kad nereikia paprasto inkubatorius. Mes esame mokslo technologijų partija, kur kalbama apie technologijas, bet jeigu jaunam naujam pradėti, ateiti kažkur, tai metam laiko prisiglausti, ne tik su liudijimu, bet ne su mokslo technologijom, bet su kažkokiam paprastesniam dalykais, tai tada ar tikrai mums nereikia to parko, nes aš tikrai strateginiam plėtros komitete, kurio pirmininkas čia sėdi, mes ten diskutavom, tai to palaikomo nesu gavęs, tai kad tiesiog paprastas tas verslo inkubatorius Klaipėda atsirasti. Na, o erdvės kitos, tai tikrai mes savivaldybė skiriam daug dėmesio turbūt jaunimui, bent jau didesnį. Tai dar kol yra mokyklose, o atviros erdvės tokios, tai galbūt apie tokias atviras erdvės galėtų pagalvoti savivaldybė ir taip pat kažką tai pasiūlyti, kur nekliūtų vienam kažkur.